Kviečiu dar likti atsistojus, pasimti šventąjį raštą ir skaitysime visi antrojo Petro laiško, antrą skyrių nuo 1 iki 22 eilutės. Buvo tautoje ir netikrų pranašų, kaip ir tarp jūsų bus netikrų mokytojų, kurie paslapčia įves pražutingų erezijų, išsigindami net juos atpirkusio viešpatės ir užsitrauks greitą žlugimą. Daugelis paseks jų pražutingais keliais ir dėl jų bus pikžodžiaujama tiesos keliui. Iš godumo jie išnaudos jūs suktai žodžiais, bet nuo seno pasmerkimas jų laukia ir žuvimas nesnaudžia. Dievas nepagailėjo nusidėjusių angelų, bet surišo juos tamsos raišiais giliausiose pragaro gelmėse, kur laiko juos teismui. Jis nepagailėjo senojo pasaulio, tik išsaugojo teisumo šauklinojų ir dar septynetą, kai siuntė bedievių pasauliui tvaną. Paversdamas pelenai Sodomos ir Gomoros miestus, pasmerkė juos žlugti ir taip davė pavyzdį ateities bedievėms. Išgelbėjo teisų į Lotą, varginama nedorelių palaido elgesio, nes tarp jų gyvenantis šis teisusis diena iš dienos vargino savo teisę sielą, matydamas ir girdėdamas nedorus darbus. Viešpats žino, kaip išgelbėti pamaldžiuosius nuo išbandymo ir kaip išlaikyti nedoruosius teismo dienai ir bausmiai, o ypač tuos, kurie pasiduoda nešvariems kūno geismams ir niekina viešpatystę. Įžūlus ir savavaliai, jie nesudreba pikžodžiaudami šlovingiesiems. Tuo tarpu angelai, aukštesnė jėga ir gale, viešpaties akivaizdoje neištarėm jiems pikžodžiško kaltinimo. Bet jie, kaip neprotingi gyvuliai, gimė sugavimui ir užmušimui, pikžodžiauja tam, ko nesupranta, ir pražus savo sugėdime, gaudami atpildą už nusikaltimus. Jie laiko pramogą lėbauti dienos metu. Jie susitepė ir iškrypė, smarkaudami savo apgaulėmis, vaišinosi su jumis. Jų akis kupino svetimavimo, nepasotinamos nuodėmės. Jie suvedžioja sviruojančias sielas. Jų širdis išlavinta godumo, jie prakeikimo vaikai. Palikę teisingą kelią, jie nuklydo ir pasuko Bosoro sūnaus Balamo keliu, kuris pamėgo neteisumo atlygį, tačiau buvo subartas dėl savo nedorybės. Nebilus asilas prabilo žmogaus balsu ir sutrukdė pranašo beprotystę. Jie yra šaltiniai be vandens, audros genami debesis. Jiems skirta juodžiausia tamsybė per amžius. Skelbdami išpūstas ir tuščias kalbas, kūno geismais ir pasileidimu, jie suvilioja tuos, kurie yra vos pasprukę nuo gyvenančių paklydime. Jie žada šiems laisvę, patys būdami sugėdimo vergai. Juk nugalėtasis tampa nugalėjusiojo vergu. Bet jeigu ištrūkia iš pasaulio purvino viešpatės ir gelbėtojo Jėzaus Kristaus pažinimu, jie ir vėl jame įklimpia pralaimi. Tai jiems paskui darosi blogiau negu pirma. Jiems būtų buvę geriau iš viso nepažinti teisumo kelio, negu jį pažinus nusigręžti nuo jiems duoto švento įsakymo. Jiems nutiko, kaip sako teisinga patarlė. Šuo sugrįžta prie savo vėmalo ir išmaudyta kiaulė vėl voliojasi purvynė. Tai Dievo žodis. Galime sakyti amen. Labas rytas. Ačiū Elžbietu už paskaitytą Dievo žodį. Kviečiu trumpai pasimelsti prieš nagrinėjant šitą rašto vietą. Viešpatie, mes ateiname tavo akivaizdą, prašydami tavo malonę suprasti tavo raštus. Ir Dieve, iš tiesų kalbėk mums savo raštą, mokyk mus per savo raštą ir atverk save per raštus. Prašom tavo malonės ir dėkojame tau. Ir tegul tavo vardas iš tiesų būna išaukštintas.
Taigi, skaitant antrąjį skyrių, gali pagalvoti, kad Petras rašo žmonėms, net ne žmonėms, bet labai piktiems. Ar ne? Ir tarsi susidaro įspūdis, kad jisai barasi. Tačiau jisai rašo žmonėms, kurie yra bendruomenėje, bažnyčioje. Ir jo tikslas yra nesibarti, bet perspėti tikinčiuosius, kad jie nebūtų suklaidinti. Taigi tai, ką perskaitė, kai ką mes skaitėme visi kartu, kad antras skyrius jisai prasideda nuo buvo tautoje ir netikrų pranašų, kaip ir tarp jūsų bus netikrų mokytojų. Taigi tikri ir netikri pranašai, tikri ir netikri mokytojai. Buvo netikrų. Mokslininkai yra paskaičiavę, tie, kurie nagrinėja Bibliją, kad Biblijoje yra daugiau kaip 3200 pranašysčių. Kadangi tai aš girdėjau žodžiu, neatsimenu tiksliai, kokį skaičių sakė, bet tai yra tikrai virš 3000. Ir greičiausiai, kad pasaulyje nėra tokios knygos, kur būtų tiek užrašyta įvairiausių pranašysčių, kurie būtų tiek pranašaujama. Ir išties Petras, mes jau praeitą sekmadienį klausėme, jisai kalba apie pranašų žodį pirmam skyriui nuo 19 eilutės. Taip pat mes turime dar tvirtesnį pranašų žodį. Jūs gerai darote, laikydamasi jo tarsi žiburio, šviečiančio tamsioje vietoje, kol išauš diena ir jūsų širdis jau užtekės aušrinė žvaigždė. Pirmiausia, žinokite, kad jokia rašto pranašystė negali būti savavališka aiškinama, nes pranašystė niekada nėra atėjusi žmogaus valia, bet kalbėjo šventosios dvasios įkvėpti šventi Dievo žmonės. Taigi tikro pranašo pranašystė arba žodžiai išsipildo ir jų galima laikytis. Ir Petras ragino laikytis pranašų žodžio. Taigi, kas yra pažadėta šventajame rašte, Petras yra tikras 100%, kad jos išsipildys. Taigi, mes galime sekti Petru ir suprasti, kad taip ir bus. Tačiau netikras pranašas ir netikras mokytojas klaidina. Ir Petras perspėja, ir kai mes skaitėme, Elžbieta skaitė šitą rašto ištrauką, mes sutikome tokius epitetus, kuriuos Petras vartoja, ne, įžūlus ir savavaliai. Neprotingi gyvuliai, jie yra šaltiniai be vandens, audros genami debesis. Taigi išties Petras jisai kreipia mūsų žvilgsnį, kaipgi atskirti tikrą nuo netikro. Ne? Ir kaip netapti netikru? Žinot, aš dabar kalbu ir esu toks potencialus būti netikras, ar ne? Todėl jūs klausydami manęs turite labai atidžiai tai daryti, nes kritiškai ir išmintingai vertinti tai, kas yra sakoma, tikrinti tai pagal šventąjį raštą ir tada Viešpas mus visus palaimins savo išmintimi. Taigi netikras mokytojas, kaip jį atskirti ir kaip nepapulti į erezijos pinkles, arba ką reiškia išsižadėti Viešpaties Jėzaus Kristaus. Aš galvoju, kad pirmoje eilutėje šios skyriaus yra, ta prasme, tas kritinis taškas, kodėl viskas paskui yra taip juodai nuspalvinama. Žiūrėkite. Netikrų pranašų, kaip ir tarp jūsų bus netikrų mokti, kurie paslapčia įves pražutingų erezijų, išsigindami net juos atpirkusio Viešpaties ir užsitrauks greitą žlugimą. Taigi, išsigindami net juos atpirkusio Viešpaties. Ir be abejo, kad čia kalba eina apie Kristų, apie mūsų Viešpatį, Jėzų Kristų. Ir kad suprasti, ką reiškia išsiginti, žinot, mes kažkaip galvojam, kad žmogus kažkaip išoriškai kažką padaro ir jisai išsigynęs, neišsigynęs, bet išties Petras jisai aiškina toliau ir
mes turėtumėm užduoti savo klausimą, o tai kas yra viešpats Jėzus Kristus? Ar jūs žinote, kas yra Jėzus viešpats? Labai paprasti klausimai, bet mes girdėjome praeitą sekmadienį, kad raginkite vieni kitus prisiminimais. Taigi, kas yra Jėzus ir kodėl jis atėjo į šitą žemę? Ir aš paskaitysiu istoriją iš Mato Evangelijos, jeigu turit raštą, galite atsiversti, Mato 1:18. Žiūrėkit, Biblija mums kalba apie viešpaties atėjimą į šitą žemę. Jėzaus Kristaus gimimas buvo toksai. Mato 1:18. Jo motina Marija buvo susižadėjusi su Juozapu, dar nepradėjus jiems kartu gyventi, ji tapo nėščia iš šventosios dvasios. Jos vyras Juozapas, būdamas teisus ir nenorėdamas daryti jai nešlovės, sumanė tylomis ją atleisti. Kai jis nusprendė tai padaryti, sapne pasirodė jam viešpaties angelas ir tarė: Juozapai, Dovido sūnau, nebijok parsivesti namų savo žmonos Marijos, nes jos vaisius yra iš šventosios dvasios. Ji pagimdys sūnų, kuriam tu duosi vardą Jėzus, nes jis išgelbės savo tautą iš jos nuodėmių. Visa tai įvyko, kad išsipildytų, kas buvo viešpaties pasakyta per pranašą. Štai mergelė pradės iššiose ir pagimdys sūnų, ir jį pavadins Emanueliu. Tai reiškia Dievas su mumis. Juozapas yra labiausiai palaimintas iš visų žmonių, nes jisai jam buvo aiškiai pasakyta. Ne? Viešpaties angelo sapne, nes jis išgelbė savo tautą iš jos nuodėmių. Tai iš tiesų yra viešpaties atėjimas į žemę priežastis. Išgelbėti tautą iš jos nuodėmių. Ir Jėzus atėjęs į šitą žemę ir pradėjo savo tarnystę, jis darė daug labai gerų darbų. Jisai gydė ligonius, jisai prikėlė mirusius. Jisai padarė tiek darbų, kad vienas iš evangelistų sako, neužtektų knygų. Tarsi, viešpats daug darbavosi. Bet tai buvo tik tai, kaip pasakyti, kaip būna šalutinis poveikis, tai yra tik tai priedas. Pagrindinis tikslas viešpatės buvo išgelbėti tautą iš jos nuodėmių. Ir vėlgi pranaša, kuris sako, kad vat, jį pavadins Emanueliu, tai reiškia Dievas su mumis. Ir šioje vietoje mes galim pasakyti, kad Jėzus yra Dievas atėjęs į šitą žemę. Taigi jo tikslas yra išgelbėti žmonės, išgelbėti tautą, kaip mes skaitome, iš nuodėmių. Jonas 14 skyriuje nuo pirmos eilutės tęsė, galima sakyti, tą mintį. Čia jau rašo Jėzaus žodžius, kai jisai pamokslauja. Jono 14:1. Te nebūkštavoje jūsų širdis, tikite Dievą, tikėkite ir mane. Mano tėvo namuose daug buveinių, jeigu taip nebūtų, būčiau jums pasakęs, einu jums vietos paruošti. Kai nuėjęs paruošiu, vėl sugrįšiu ir jūs pas save pasiimsiu, kad jūs būtumėte ten, kur ir aš. Kur aš einu, jūs žinote, ir kelią jūs žinote. Tomas jam sako, viešpatė, mes nežinome, kur tu eini, tai kaip žinosime kelią? Jėzus jam sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jeigu pažinote mane, tai pažinsite ir mano tėvą. Jau nuo šiol jį pažįstate ir esate jį matę. Ir toliau viešpas ten kalbasi su mokiniais Pilypu, įrodinėja tiesas, bet viešpas čia pasako tokį dalyką. Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Ir niekas nenueina kitaip pas tėvą, kaip tik per mane. Niekas kitaip negali nueiti pas Dievą. Jėzus yra kelias. Dievas yra kelias pas Dievą. Antroje ir trečioje eilutėje, jeigu jūs turite šventąjį raštą, mes matome, kad Jėzus žada paruošti buveinės. Brangieji, tai pranašystė užrašyta Biblijoje, jinai
100% išsipildys. Jeigu Jėzus pasakė, tai būkit garantuoti, kad kai išeisime į amžinybę, Viešpatį žodis bus išpildytas. Jums bus paruošta buveinė. Tie, kurie vilėsi, kurie tiki Jėzų Kristų. Taigi, Biblija aiškiai sako, nėra jokio kito kelio pas Dievą, tik per Jėzų Kristų. Jėzus įsikūnijęs Dievas, Dievo sūnus ir vienintelis kelias pas Dievą. Kyla logiškas klausimas, o kaip kitos religijos? O jeigu žmogus toks nuoširdus, geras ir stengiasi ir viską daro, kad išpildytų gero žmogaus, net nežinau kaip pasakyti, ne tai kad įvaizdį, bet gero žmogaus būdą. Jeigu grįžtumėm prie rašto, ten yra parašyta. Niekas negali nueiti kitaip. Vadinasi, jeigu žmogus seka religija, filosofija, kas tai bebūtų, ir ten nėra Viešpaties Jėzaus Kristaus asmens, ta visa, galima sakyti, religinė teologija, ar kas tai bebūtų, ji veda į dvasinę klavietę, į pražūtį. Niekur. Nes be Viešpaties Jėzaus asmens niekas negali ateiti pas Dievą. Jono 3:17. Paskaitysiu, mes visada skaitom Jono 3:16, Jono 3:17. Dievasgi nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad jis pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Kas įtiki, tas neteisiamas, o kas netiki, jau yra pasmerktas už tai, kad netiki viengimio Dievo sūnaus vardo. Ir čia Jonas labai aiškiai pasako, ar ne? Dievo sūnus atėjo į pasaulį išgelbėti, nepasmerkti. Jo ketinimai yra iš tiesų tai, ką ir girdėjo Juozapas savo sapne. Išgelbėti tautą iš jos nuodėmių. Ir kas įtiki, tas nebus teisiamas. Bet kas netiki Dievo sūnaus vardu. Dievo sūnaus vardu. Tas bus pasmerktas. Ir tai sako raštas. Tokia yra Evangelija. Aš klausiau vieno pamokslo. Yra toks mokslininkas. Werner Gittas. Jisai vokietis yra ir jisai ten labai gilinasi į mokslinės visas išvedžiojimus. Ir jisai buvo Paragvajoje. Tai yra, kadangi aš nebuvau Paragvajoje, tai aš tik galiu perpasakoti tai, ką jis pasakoja, ir truputėlį dar pasigūglinau, pasižiūrėti, ar tikrai jis teisybę sako, vėlgi atidžiai klausiausi aš jo. Taigi, Pietų Amerika yra šalis Paragvajus, ir per tą šalį, tai yra iš Brazilijos Paragvajumi, ir taip pat teka į Argentiną ir įteka į Atlanto vandenyną šitą upę, ir jį vadinasi Parana. Ir yra be galo gigantiška upė, nepaprastai didelė. Kadangi Brazilijoje vyksta liūtis, nu, ir tiek ima paima ir Paragvajų, ir ties Paragvajumi toje vietoje ta upė yra labai plati ir didelė. Ir jos debitas, tai yra prateka vanduo, yra 17500 kubiniai metrų per sekundę. Šiaip tas skaičius nelabai ką sako, bet palyginus su Nemonu, kur yra be galo galinga ir graži upė, didelė ar ne, tai Nemonu teka 540 kubinių metrų per sekundę vidutiniškai. Tai jeigu paskaičiavus visiškai matematiškai, čia aišku vidutinis debetas, nes vienu ir daugiau, kitur mažiau, tai ta Parana yra apie 31-32 kartus didesnė už Nemoną. Ir pasakoju, kad kai žmogus atsistoja prie kranto, jisai žiūri kaip į jūrą, nesimato kito kranto. Tai yra be galo didingas vaizdas. Upė, kur nematai kito kranto. Ir turi tą upę vieną problemą. Ten gyvena krokodilai. Ir jeigu tu ten plauksi,
žodžiu, į kitą krantą. Žodžiu, gali nenuplaukti, ne dėl to, kad pavargai, bet tapai maisto. Tai iš tiesų gyvenantis krokodilai yra, nu, tarkim, pražūtingi, jeigu kažkas tai gyvas įkrenta į vandenį. Ir perplaukti paprastai nėra galimybės. Su valtimi vėl valtis, ar ne, tai natūraliai atsižvelgiant į upės debetą, tai jeigu tu išplauksi vienam krante, tai neaišku, už kelių kilometrų tu perėsi kitą krantą, tai yra pakankamai sudėtinga. Aišku, mes jau tokie technologiniai žmonės sugalvotumėm, kaip tenai viską padaryti, bet šiaip nereikia jokio šanso pereiti, jokio, visiškai. Ir kai tu stovi prie tokios didybės ir tu supranti, kad nėra šansų tau pasiekti kitą krantą. Žinot, žmogaus situacija, stovint prieš Dievą, yra labai panašioje situacijoje. Jokio šanso pasiekti Dievą. Jokio. Ir jeigu mes tą paralelę išvestumėm į Senąjį Testamentą, ten buvo Abraomas, kuris patikėjo Dievu ir jam buvo tai skaityta teisumu. Ir iš tiesų buvo žmonės, kurie tikėjo Dievu, jam tarnavo ir labai daug, bet tai buvo tarsi valtelės per tą upę, kur yra pražūtinga. Ir Viešpats padarė sprendimą. Jis pastatė tiltą per šitą upę ir ant to tilto yra parašyta Jėzus. Ne. Tai yra kelias. Ir Viešpats aiškiai suprato, kad su valtelėmis pasinu nedaug nuplauks. Bet jeigu Viešpats pastatys tiltą, ten galės eiti kiekvienas. Ten nebebus pavojaus įkristi ir pražūti. Taigi, raštas kalba apie vieną kelią. Tai yra vienas tiltas per upę, kurioje gyvena krokodilai. Nėra kitų tiltų. Bet jeigu mes grįšime prie klausimo, kaip kitos religijos, jeigu mes eisime pagal tą upę ir iš tiesų rasime daug įvairiausių filosofijų ir religijų, kur siūlo kelią pas Dievą. Va čia ateik. Čia yra labai gerai, čia yra labai dvasinga, čia yra labai žavu, čia yra taip, bet jeigu tu eisi tuo, tas tiltas kažkurioje vietoje tai baigėsi, o pačioj krokodilai. Tai yra pražūtis, tai yra toks betikslis, aklas kelias, kuris niekur neveda, nes Dievas nutėsi vienintelį kelią, Jėzų Kristų. Aleliuja. Atsižadėti Jėzaus, tai reiškia prarasti amžinybę ir tuo vieninteliu keliu, kuris yra pas Dievą, grįžti atgal. Ir dabar užduokime klausimą, kasgi laukia grįžus. Ir Petras antram skyriui apie tai kalba, kas laukia grįžus. Vien tik sieliniai, žmogiški ir demoniški dalykai ir daugelis paseks jų pražudingais keliais, mums antroji lūtė Petras užrašo. Daugelis paseks šiais pražudingais keliais ir dėl jų bus pikžodžiavimo tiesos keliui. Tam tiltui, vieninteliam, kuris eina pas Dievą, bus pikžodžiavimo, nes yra tų, kurie veda pražūtingais keliais. Taigi, kas tie pražūtingi keliai? Elžbieta mums apie juos paskaitė. Ir jeigu tu skaitė ir aš bandžiau gilintis į tos pražūtingus kelius ir čia yra tokia raizgalinė, kad tu nesuprasi, kas iš kur. Tai prasme, kad vienas kelias į kitą ten susiduria, bet aš pabandžiau
išgvildenti, kokiegi čia tie keliai. Ir čia yra ne visas 100% sąrašas, tai ką Petras užrašė, bet tiesiog sutraukiau rezumė. Taigi paklausykite. Godumas, išnaudojimas, bedievystė, palaidas elgesys, nedori darbai, nešvarus kūno geismai, pikžodžiavimas, įžūlumas, savivaliavimas, lėbavimas, svetimavimas, suvedžiojimas viruojančių sielų, beprotystė, tai yra kvailumas, neteisumas, nedorybė, sugėdimas, įklimpimas pasaulio purvynė, nusigrėžimas nuo švento įsakymo, sugrįžimas prie savo vėmalų, voliojimasis purvynė. Visą tai jūs galite rasti šitoje rašto vietoje. Aš pagalvojau, kad tai yra tikras zombio apibūdinimas. Ir raštas, kas baisiausia, mano siaubui, sako, bus pas jūs tokių. Pirmoji eilutėje tai parašyta. Žiūrėkite, bus pas jūs netikrų mokytojų. O Dieve. Iš tiesų, Petras perspėja. Vadinasi, kalba eina iš tikrųjų ne apie zombius, bet apie žmones, kurie yra bažnyčioje. Ir turim pripažinti, kad visi šitie dalykai netarpsta kažkur tai dvasiniai plotmiai, bet žmonėse. Žmoguje tarpsta visi šitie dalykai. Tačiau Petras tai rašo todėl, kad tikintieji nebūtų suklaidinti ir tai yra begalinės Dievo meilės išraiška perspėti ir pasakyti. Yra piktasis, kuris klaidina ir nepapulkite brangieji jos pastus. Velnės nori pražudyti ir niekada nenorės gero. Visada daro tik piktą. Ir kaip mes skaitėme pirmam Petro laiške vieną sekmadienį, būkite blaivus ir budrus, nes jūsų priešas velnės lankėjo aplinkui, kaip riaumojantis liūtas, tikodamas kurį nors praryti. Nepasidžiaugti, bet praryti, pražudyti. Gerai, eikim tada giliau į šitą sąrašą, kurį Petras mums pristato. Ir jis pradeda nuo godumo. Trečia eilutė. Iš godumo jie išnaudos jų suktais žodžiais, bet nuo seno pasmerkimas jų laukia ir žuvimas nesnaudžia. Taigi, godumas iš tiesų yra tavo romoji jėga, kuri sako, grįžk. Ne, ten viešpatės reikalai. Ne, grįžk. Nes čia bus daugiau gyvenimo, daugiau turtų ir taip toliau. Ir žiūrėkite, ketvirtoje eilutėje mes atrandame tai, kad Dievas nepasigaili ir niekada negaili nuodėmės. Jis ją sunaikina, nes šventas Dievas neturi savyje nuodėmės. Ketvirta eilutė. Dievas nepagailėjo nusidėjusių angelų, bet surišo juos tamsos raišiais giliausiose pragaro gelmėse, kur laiko juos teismui. Žiūrėkite, jis nepagailėjo senojo pasaulio, tik išsaugojo teisumo šauklį nojų ir dar septynetą, kai siundė bedievių pasaulio į tvaną. Paversdamas pelenai Sodomos ir Gomoros miestus, pasmerkė jo žlugti ir taip davė pavyzdį ateities bedievams. Taigi Dievas nepagaili nuodėmes. Jis neturi nieko bendro su nuodėme. Ir jeigu yra akistata, šventas Dievas ir nuodėmė bus naikinama. Nes šventumas naikina nuodėmę. Nuodėmė negali būti Dievo akivaizdoje. Ir visoje šioje tamsybėje yra teisiųjų, kurie neseka pražutingais keliais ir yra tarsi žiburys tamsoje. Ir vienas iš jų yra Nojus, penkta eilutė. Jis nepagailėjo seno pasaulio, tik išsaugojo teisumo šauklį Nojų. Ir dar septynetą, kai siundė bedievių pasaulio tvaną, Nojus ir jo šeima, ar ne? Jie buvo tarsi žiburys tamsoje, kurio Dievas jų pasigailėjo. Sekantis pavyzdys yra Lotas. Ne?
Jis buvo varginamas 7 lūtį nedorelių palaido elgesio, nes tarp jų gyvenantis šis teisusis diena iš dienos vargino savo teisę sielą, matydamas ir girdėdamas netorus darbus. Vadinasi, yra tie žmonės, kurie renkasi kitą kelią. Ne klaidžiamokslį, ne klaidą, ne klystkelį, bet viešpatės kelią. Ir 9 lūtėje, žiūrėkite, mes atrandam paguodą, kad viešpats žino, kaip išgelbėti pamaldžiuosius nuo išbandymo ir kaip išlaikyti nedoruosius teismo dienai ir bausmiai. Ir toliau jisai kalba, viešpats žino, kaip išgelbėti pamaldžiuosius. Viešpats žada pagalbą tiems, kurie ieško viešpatės. Kurie gauna kvietimą grįžti, bet sako, ne, ne, ten yra mūsų gyvenimas, čia yra vienintelis kelias, mes eisime šito keliu. Toliau Petras kalba apie tai, kad nedorieji yra taip suklaidinami šitų kelių, taip viskas susipainė, kad patys nebesupranta, ką daro. Žiūrėkite, 12 lūtė. Bet jie kaip neprotingi gyvuliai gimė sugavimui ir užmušimui, pikžodžiavę tam, ko nesupranta ir pražu savo sugėdime. Jau žmogus taip susipainė, taip apanka, taip jį ten tie klystkeliai suraizgo, kad jisai pats nebežino, ką daro. Jis sako, jūs nebesuprantat, kas vyksta. Ir dar blogiau tempia paskui save kitus į šitą pražūtį, į kurią ir patys eina, statydami savo žmogiškus tiltus, kurie pasibaigė pusiaukeliai. Taigi pažiūrėkime į 2 eilutes, 14. Jų akis kupino svetimavimo, nepasotinamos nuodėmės. Jie suvedžioja sviruojančią sielas. Jų širdis išlavinta gudumo, jie prakeikimo vaikai. Ir 18 lūtį yra šaltiniai be vandens audros, atsiprašau, skelbdami išpūstas ir tuščias kalbas, kūno geismais ir pasileidimu, jie suvilioja tuos, kurie yra vos pasprukę nuo gyvenančių paklydime. Taigi jie patys susipainioja ir jie jau greičiausiai nebesuprasdami, kaip kas yra, jau klaidina ir kitus. Ir čia jau Petras prieina prie netikro pranašo pavyzdžio ir mes jį atrandame 15 eilutėje. Paskaitykime apie šį pranašą, kuris mastant taip, kaip mastė Petras, yra netikras iš ties. Taigi, 15 eilutė. Palikę teisingą kelią, jie nuklydo ir pasuka Bosoro sūnaus Balamo keliu, kuris pamėgo neteisumo atlygį, tačiau buvo subartas dėl savo nedorybės, nebilus asilas prabilo žmogaus balsu ir sutrukdė pranašo beprotystę. Štai Balamas, jisai buvo pranašas Senajame testamente ir čia jisai pristatomas kaip beprotis. Tai yra žmogus, kažkuris kažkaip susipainiojęs. Ir tikriausiai jūs žinote šitą istoriją. Jeigu nežinote, tai ji yra skaičių knygoje nuo 22 iki 24 eilutės. Jeigu jums bus įdomu pasižiūrėti, kodėl Petras taip jį vertino, jūs galite pasiskaityti šitą istoriją. Aš tik pasakysiu trumpai, kas, jeigu nežinote, tai Izraeliui keliaujant iš Egipto, pagonių tautos labai bijojo Izraelio, nes Dievas buvo su jais. Su Izraelio tauta. Todėl Moabo karalius Balakas siuntė savo žmones, pasiuntinius pas pranašą Balaką, kad jis prakeiktų Izraelio tautą. Iš tiesų buvo tikslas. Sako, labas, tave kviečia karalius Balakas, prakeik Izraelį. Ir tas pranašas nuėjo pas Dievą, kadangi jisai pranašas, turi ryšį su Dievu, jisai klausė, tai mane įtarne. Šiaip, jeigu jisai būtų šiaip normaliai pranašas, tai jeigu jau prakeikti Izraelį, viešpatės tautą, čia jau, kvailas klausimas, galim tai pasakyti. Bet viešpatės taip nulankiai atsakė,
ne, neik, varyk jos lauk. Nu, jisai taip įsikvėpęs, ne, eikit lauk. Ir jie išėjo. Balakas, tiksliau Balamas, jisai išvijo Balako pasiuntinius. Bet po to vėl jie atėjo ir tada jau pradeda skleistis visa istorijos grožis, kad ten tokie labai ištaikingi tokie, žodžiu, pasisakymai to pranašo, kad jeigu jūs čia man ir daug turtų atnešit, man aš vis tiek klausysiu Dievo žodžio, bet taip gavosi, kad jisai vėl ėjo pas Dievą klausti to paties, nors jisai jau buvo gavęs atsakymą iš Dievo, bet, žodžiu, jisai ten kažkaip vis dėlto išėjo. Ir baigėsi taip, kad kaip ir Petras paminėjo, kad asilė su juo kalbėjo. Ir asilė išgelbėjo jam gyvybę, nes tai, kad jisai neklausė viešpatės, viešpas siuntė angelą jį nukirsdinti, bet asilė, nu, daug protingesnių už jį buvo ir jį išgelbėjo. Ir va čia tu, ta prasme, jau tave tai glumina. Išorėje žodžiai nuostabus. Viskas nuostabiai, bet veiksmai jie kažkaip liūdė, kad širdy ten kažkoks kirminas graužia ir kažkas yra ne taip. Ir tas Balakas sako dabar keik, jisai pradeda keik, bet viešpatės dvasia nužengia ant šito pranašo ir jisai laimina Izraelio tautą. Ir istorija baigėsi tai, kad niekaip jisai nesugebėjo to Izraelio prakeikti. Nepavyko jam tiesiog, nes viešpats buvo už Izraelio tautą. Ir šitas pranašas, jisai iš tiesų, Petras jį vadino bepročiu. Žinot, yra padavimas, ypač Lietuvoje, nežinau, gal kitose šalyse, kad per kalėdas gyvulėliai tvarte prabyla žmogaus balsu ir visi labai nori išgirsti ir eina į tvartelį pasiklausyti, kągi pasakys karvutė per kalėdas. Ir jeigu tu išgirsi, tu taip pademonstruosi savo dvasingumą, kad niekas kitas to negali padaryti. Bet jeigu pažiūrėti raštą ir pažiūrėti šitą istoriją, ir jeigu tu iš tikrųjų girdėsi asilą kalbant, tau reiktų susirūpinti. Labai stipriai, nes paprastai Dievas jisai kalba kitais būdais, žmonių kalba suprantamai. Taigi dalykai, kurie atrodo tokie gražūs, geri, patrauklus, pasirodo yra tik tai velnio apgaulė, piktojo klasta. Ir taip yra. Žmogus gali būti suklaidintas. Neseniai žiūrėjau tokį dokumentinį filmą, kuris vadinasi Apiplėšimas. Ir ten istorija buvo papasakoti apie vieną moterį. Tai yra 90, nu, ta prasme, jinai jau nebe jauna, bet jinai pasakojo savo gyvenimo istoriją. Ir kai jinai buvo jauna, ji įsidarbino apsaugos tarnyboje ir toje apsaugos tarnyboje, ta apsaugos tarnyba, būtent jos, buvo vairuoti autobusiuką, kuris vežiodavo pinigus. Tai vyko 10-metį, 20 amžiaus, dar tos, žodžiu, internetinė bankininkystė, gal jinai ir buvo kažkur, bet jinai nebuvo, ten, ta prasme, jos nebuvo, visi pinigai buvo vežiojami grinais. Ir jinai turėjo savo, nu, draugą, kuris išties buvo iš nusikaltelių pasaulio ir jie kartu sugalvojo padaryti apiplėšimą. Tam apiplėšimui ruošėsi, bijau pasakyti, apie metus laiko, jiems gimė idėja, jinai tada pradėjo žymėtis, kaip jie važinė su to autobusiuku, kaip ten tą miestą, žodžiu, važiuoja, kokie yra maršrutai ir išties labai detaliai viską ruošė. Ir jinai tokia truputėlė buvo, arba vaidino tokia žioplą, ne? Ir tai kažkur įvažiuodavo netyčia, tai kažką tai padarydavo. Ir kai jau atėjo to apiplėšimo diena, jie pinigus vežiodavo iš tų lošimo visokių namų. Ir kai atėjo ta diena,
du vyrai, jie išeidavo paimti pinigų, o jinai likdavo saugoti. Ten nebūdavo jokių kažkokių apsaugų ir panašiai. Ir tada ji išvažiavo, nes buvo likę pinigų mašinai, ir nuvažiavo tam tikrą angarą su tuo savo draugu, pasikrovo pinigus, ten jie išsipirko, žodžiu, tą reaktyvinį lėktuvą privatų ir išskrido, žodžiu, pabėgo ir FTB buvo pajungta, nieks nesugebėjo jų pagauti. Ir jie pavogė ten virš 3 milijonų dolerių. Ir tada buvo tai ne fantastiški pinigai ir ten iškart medijos jos televizorius tuomet pradėjo sakyti, tai yra didžiausias apiplėšimas Amerikos istorija, taip nebuvo ir ten, žinot, ten visas tas amerikietiškas šou. Bet šitos istorijos esminė dalis tai, kad jinai po to susipyko su tuo draugu, jai gimė sūnus, paliko, pasiimdamas visus pinigus ir jinai liko be nieko, jinai yra ieškoma, jinai išvažiavo į Europą, turi padirbtus pasus ir tarsi gyvena kalėjime. Nors tas tikslas, grobis, ar ne, jis buvo daug žadantis, 3 milijonai, kaip čia mes dabar gyvensim, kaip bus viskas gerai, kaip bus viskas gražu. Bet aš sako, supratau, ir jinai po 15 metų, kai jau, žodžiu, nebegalėjo pasidaryti pasų, kurie buvo padirbti tiek jai, tiek sūnai, jinai pati paskambino į Amerikos, žodžiu, advokatų kontorą, jinai sako, aš noriu grįžti ir stoti prieš teismą. Aš noriu grįžti į normalų gyvenimą. Aš nebenoriu slėptis. Ir ten iš tikrųjų ją geranoriškai priėmė ir teisėja sako, taip mes suprantam, kad tu buvai jauna, įtakota to būtent nusikaltelio, bet vis tiek tavo veiksmai turi pasekmes ir ji kalėjo 5 metus už savo darbus, už dokumentų klastojimą, už vagystę. Ir jinai dabar jau kalba laisvai. Ir sako, vat ta tiesa, kurią aš atskleidžiau, mane išlaisvino. Aš tarsi gavau turtą, tai ko norėjau, bet jisai mane įkalino, bet neišlaisvino. Palikti teisingą kelią reiškia pasirinkti pražūties kelią. Reiškia nelaisvės kelią, apie kurį Petras čia ir kalba. Jie žada šiems laisvę, patys būdami sugėdimo vergais. Ir 21 lūtėj Petras sako, jiems būtų buvę geriau iš viso nepažinti teisumo kelio. Šio kelio, negu jį pažinus, nusigręžti nuo jums duoto švento įsakymo. Kas yra šventas įsakymas? Matas mums padeda, 22, 34. Fariziejai, išgirdę, kad Jėzus nutildė sadukėjus, susirinko kartu ir vienas iš jų įstatymo mokytojas, mėgindamas jį paklausė. Mokytojau, koks įsakymas yra didžiausias įstatyme? Jėzus jam atsakė, mylėk viešpatį savo Dievą, visą savo širdimi, visą savo sielą ir visų savo protu. Tai pirmasis ir didžiausias įsakymas. Antrasis panašus į jį. Mylėk savo artimą, kaip save patį. Šitais dviem įsakymais remiasi visas įstatymas ir pranašai. Taigi, koks yra šventas įsakymas? Aš truputėlį pasižiūrėjau čia originalo kalboj, kur Petras yra užrašęs tas šventas įsakymas. Tas pats žodis šventas yra naudojamas apibūti šventai dvasiai. Ne? Šventas įsakymas. Tai šventoji dvasia, tai naudojamas tas pats žodis, tik tai lietuvių kalboje giminė skiriasi, bet tai yra švento Dievo įsakymas. Šventas įsakymas. Mylėk viešpatį savo Dievą, visą savo širdimi, visą savo sielą ir visų savo protu. Ir mylėk savo artimą. Tai yra visi įstatymai ir pranašai. Tai yra šventas
įstatymas. Ir iš ties brangieji, netmeskime šito šventojo įsakymo, bet eikime pas Dievą vieninteliu keliu per mūsų viešpatį Dievą Jėzų Kristų. Ir mūsų sielos bus išganytos ir neapgautos pražutingų kelių. Amen. Pasimelskime trumpai. Dėkuojam tau viešpatė už tavo žodį, už žinę, kurią Petras užrašė mums. Dėkuojame tau viešpatė, kad tu perspėjai mus. Dėkuojame Dieve, kad tu atveri mums, Dieve, piktojo kėslus. Ir Dieve, meldžiame, kad mes suprastumėm šitos tavo perspėjimus ir iš tiesų garbintume tave, aukštintume tavo šventą vardą. Nes viešpats yra išgelbėjimas nuo pražūties ir klaidžiamokslių. Ir Jėzus Kristus, mūsų Dievas, yra vienintelis kelias pas Dievą. Amen. Todėl, brangieji, jeigu jūs einate šituo keliu, jūs turite Dievo pažadus, jūs turite Dievą ir jūs esate nepaprastai palaiminti. Tačiau jeigu yra žmonių, kurie nepažįstat viešpatės kaip asmens, kaip kelio, kuris veda pas Dievą, jūs galite melstis jam, šauktis jo ir iš tiesų žengti tuo vieninteliu keliu pas Dievą. Tai yra per asmenį Jėzų Kristų nukryžiuotą dėl mūsų nuodėmių ir prisikėlusi amžinajam gyvenimui. Pagarbinkim mūsų Dievą.